Kauno Žalgirio krepšininkai prieš atsisveikinimą su legendinė sporto hale ruošiasi vienam paskutinių renginių. Sausio 21-22 dienomis vyks vieningosios lygos ketvirto turnyras. Halės direktorius sako, kad šiai krepšinio šventi ypatingai nesiruošia, tačiau tikina, kad visos sąlygos bus sudarytos. Darysime viską, kad mūsų žiūrovai ir svečiai atėję į sporto halę jau susigerai. Taip pat, aišku, yra dalyviai krepšininkai. Na, jisai skirsis šis turnyras nuo Eurolygos rungtynių tuo, kad dalyvauja 4 komandos. Reiškia, reikalingi 4 persimio kambariai, reikalingai papildomai pajėgų. Mes tam esam pasiruošę ir visa tai bus, ko reikia komandom ir dalyviam. Kaune rungsis 4 pajėgiausios vieningosios lygos ekipos. Šeimininkai Žalgirio krepšininkai susitiks su Valdemaro Chomičiaus vadovaujama Kazanės Unix. Kitame pusfinalyje Maskvos CSKA bei Maskvos ryties Chimki dvikova. Visų sirgalių dėmesio centre finalas, laukiamiausia pora jame – Žalgiris ir CSKA. Halės direktorius Mindaugas Arlauskas prisimena mūšius vykdavusius prieš kelis dešimtmečius. Be abejo, tos rungtynės dar daugeliu žiūrovų yra tokia kaip nostalgija nuo 80 metų ir visi norėtų, kad ši kova būtų ir norėtų, kad Žalgiris joje nugalėtų. Susirėmimo su maskviečiais norėtų ir patys Žalgirio krepšininkai. Aš manau, kad visi žiūrovai norėtų to. Ir tiek mes, aišku, norim, kad pirmas tiklas, aišku, yra pusfinaliai nugalėti Kazanės komandą ir žaist finalę. Aišku, būtų labai šaunu, kad viskas tas vainikuotų tą Žalgirio ir CSKA dvikovą, šitas varžybas, šitą turnyrą. Įnirtingiausios vieningosios lygos dvikovos jau ketvirtadienį, tiesiogiai per Sport 1.